Sveiki visi su nusaškūnus, aškai ir aš darau video. O kokį tai Clash of Clans, mūsų pagrindinio žaidimo. Kas, va matot, šiek tiek gal pasikeitė kažkam. Gerai, štai va galim padaryti. Ha, na ką šiandien planuoju daryti, tai nežinau, tiesiog įsijungiau šitą video, kaip ir viskas. A, pala. Ir aš tiesiog noriu paugrydinti tą. Ir... Žodžiu, aš noriu gauti goldų, bet aš nenoriu praktikas varyti, nes va, mato, kiek čia daug goldų ar elixerio. O pas mane, va, žiūrėk, čia 16 maksimum telpa, o elixerio 14 tiek netgi, mažiau negu tie netgi. Tai, na... Žodžiu, galvoju, kažką tai reik daryti dėl to. Tai sugalvau tokį kitokį dalyką padaryti. Na, kaip aš noriu padaryti, tai atsirakinti goblinus, kurie plėšia daugiausiai. Tai eisiu susirasti savo, tai pabandysim šiandien atsirakinti goblinus. Tai ką matau, tai paprastą kaimą, čia nieko ypatingo, tai galim sudėti 20 karių kažkur, tai... Ne, 15, sudės 15 žodžių. Va, viskas. Tai greitai turėt baigti šitas karas ir mes galėsim vėl tai padaryti. Taip, taip, kaip padaryti. Na, tai žodžiu. Mes filmuojam labai trumpai, kaip matau, tik 3 minučių dar mes nefilmuojam. Tai, žodžiu, ką norėjau pasakyti, išprenumeruokit mano kanalą. Nepamirškite išprenumeruoti Edutis ir Nojus Adzevičius, jie abu geri, bet per Nojus Adzevičius nekelsiu. Jis ten turi žinį daugiau subų, bet aš ten nekelsiu, nes man telefonus iškrešiu nuo. Tai žodžiu, ką dabar galiu pasakyti, tai turim čelną. Turi 5-7 sekundės paspausti laiko ir išprenumeruoti mano kanalą. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, baigta. Jeigu tai padarėt, parašykit komentaruose. Gerai, einam toliau. Ir na ką, dabar padarysiu, tai nežinau. Žodžiu, ką dabar darau, tai... Ir mes jau turim beveik 300 džimo. Tai yra gerai. Tai žinot, ką galvoju pasidaryti, tai... Tiesiog nukinam tą Apple'ą negaliu. Nu tai tiesiog gal... Eisim į kovą greitai. Į single player'į gal. Taip, į single player'į žodžiu.
už tiek tūkstančių aš čia nežinau, ką galės padaryti. Tą nusipirkti, murderį, sienas. Viską galės nusipirkti, žodžiu. Huh. Čia gal 10 epizode tą praktiką padarysim, žodžiu. Ir... greitai turėtume, žodžiu. Gerai, tai galime įti ataką. Į bumt. Viskas turėtų būti gerai. Turim vieną starą, tai užinam, bet 3 starinti noriu, tai... tai šitą ir 3 starinam, kaip matau. Paskutinis statinys yra Taunhalas, ir jeigu paskutinis statinys yra Taunhalas, ir jisai... tai tu gauni 2 žvaigždės. Nes tu turi užbaigti visus statinius, kad nori gauti šitą Taunhalą, kai nugali šitą, turi gauti šitą vieną starą ir kai visus šitą statinius nugali, tu gauni šitą irgi paskutinį starą. Ir kai gauni 50%, tai jis buvo paskutinis šitą statinys ir jis buvo Taunhalas, tai nuimiau tą Taunhalą, žodžiu, gaunu 2 staras ir daug goldo ir žodžiu visko. Ir mes gal dar galėsim šitą bokštą atsirakinti. Tai gerai būtų. Šį epizodą gal atsirakinsim. Ne, šitą epizodą gal ne, bet reikia lyt barbarinį pasigaminti. 10 ir 10. Gerai, žodžiu, susitiksiu, žodžiu, kai baigsiu susikrauti. Žodžiu, ne visi šitai išėjo ir dar bišitin padauginu karių, tai aš tiesiog eisiu į ataką, pažiūrės, koks ten yra. Ne. Single player'is. Čia buvo viskas, murderis, gal bomba dar bus. Gal kažkaip jis nuimčiau. Bet, dabar nenoriu, žodžiu. Žodžiu, tai gal palauksiu šiek tiek. Žodžiu, greit užkraus tie lyt barbarinai ir bus gerai. Na tai tuo iškraus. 4, 3, 2, 1. Reikia palaukti, kol visi prie laužimai ir bus gerai. Bet va, matot, kiek užtrunka klauti 1 valandą ir tik 2 levelis. Bet kainuo tai tik mažai, bet... bet žinot, kodėl jisai tiek kainuo, nes ten padaugėja karių. Labai gerai, kad padaugėja karių. Man plus 20, man atrodo. Ne, plus 10. Tik tai. Gerai, žodžiu, ir galime eiti į single player'į, taip į single player'į. O ne, jie goldą plėšė. Nepastebėjau bombą.
šito gal net nenuimsiu. Ben goldą gavau. Gerai, žodžiu. Man ben trūpik ant goldą gavau. Ir žinot, vienas geras dalykas yra, galiu pasikelti šitą castle. Duosim flūto paskutą. Ir mes gavom dar, ir dar ne viskas, nes mes gavom 301 džymą. Kaip gerai, na, dar liko 5 minutės filmuoti, tai yra 4 tikslių. Ir šita, tai yra mažai. Na, žodžiu, užkrūšta. Na, bet tikiuosi, jums patiko šitas video. Jeigu patiko, tai užlaikinkit ir prenumeruokit kanalą ir nepamirškit paspausti varpelio, kad galėtumėt sužinoti pirmiausi mano įkeltus epizodus. Tai kaip matot, užbaigė tą krautį. Na, jeigu, sakau, jeigu jums patiko, laikinkit, prenumeruokit, paspauskit varpelį ir aš sakau ate.